Taigi, labą dieną visiems. Prisistatysiu, esu Mindaugas Jurkynas, dirbu Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslo diplomatijos fakulteto regionistikos katedroje profesorium. Ir noriu pristatyti šio renginio, šios laidos, kuri yra įrašoma, dalyvius. Tai Lietuvos sveikatos mokslo universiteto medicinos akademijos urologijos klinikos vadovas profesorius daktaras Mindaugas Jievaltas, gal reikėtų sakyti daktaras, nes yra ir mokslo daktaras, ir tikras, liaudiškai tariant, daktaras, bet profesionalas, kuris taipogi yra ir urologų draugijos pirmininkas, ir taip pat mano bičiulis ir tiesioginis formaliai viršininkas, VDU PMDF regionistikų katedros vedėjas, profesorius daktaras Egdūnas Račius. Ir šiandienos mūsų laida, ko gero gal pirmą kartą VDU PMDF rėmuose, yra skirta angliškai Movember, galvojau kaip čia lietuviškai pavadinti ir sakiau, na, ne lapkritis, ne ūskritis, bet ūsaugis, jeigu tai pervadinsime lapkričio mėnesį. Ir ši vakaruose prasidėjusi ūsų auginimo tradicija yra susijusi su tuo, kad mes galėtume aptarti vyrų sveikatos ir sąmoningumo susijusius to sveikatos saugojimų, puoselėjimų problemas. Nors ši mada ar šis procesas prasidėjo vakaruose prieš gerą 10 metų, taip pat jis atkeliavo iki Lietuvos ir aš manau, kad tai yra iš tiesų reali tema ir taigi aš sveikinusi, nors nesu laidos vedėjas, esu vienas iš visų, bet kažkam reikėjo pradėti, sveikinus su visais, tai sveiki Mindaugai. Labą dieną. Ir labas Egdūnai. Gerą dieną. Taigi labai trumpai norėčiau pristatyti tą pačią Movember, taip vadinamą, arba ūsaugio šio mėnesio idėją, tai tikrai nėra kažkas naujo, ji vadinasi angliškai Movember, tiesiog sudedant žodžius November, ką reiškia lapkritis ir mustaš, kas yra ūsai. Ir dažniausiai per šį mėnesį vyrai yra skatinami auginti ūsus, ar pritars moterys tam, ar partneriai, ar ne, jau kitas klausimas. Ir tai būtų tarsi ženklas, kad reikia kelti sąmoningumą susijusius su vyrų sveikatos problemomis. Ar tai būtų įvairios vėžio formos, sakykime, prostatos, ar tai būtų širdies problemos, ar tai būtų depresija ir kiti dalykai. Bet apie tai reikia kalbėti, apie tai reikia žinoti, nes tame yra problema. Ir jeigu mes pažiūrėsime į statistiškai vidutinį vyrų gyvenimo trukmę, lyginant su moterų ir lyginant visą tą vystymąsi po 90 metų, tai iš tiesų skaičiai nėra džiuginantys ir po to apie tai mes galėsime pakalbėti. O ši pati Movemberio idėja, vėlgi per daug neįkvojant laiko, prasidėjo jau 1999 metais Australijoje. Iš esmės tai buvo bičiulių alubaryje susirinkimas ir ta idėja pasklido tarp 80 žmonių, kurie pagalvojo, kad iš tiesų laikas atkreipti dėmesį į vyrų sveikatos problemas, ne tik tai, kaip moterų būna ten krūties vėžio ir kitas, bet kelti tą sąmoningumą susijusi su vyrų sveikatos problemomis ir su tuo organizuoti labdaros renginius, rinkti pinigus ir skirti juos tikslingai tam sąmoningumai ar būtent pačių sveikatos problemų, vyrų sveikatos problemų sprendimui. Ir tas judėjimas paplito po visą pasaulį, jis įsteigė Movemberio fondas, taip vadinamas 2004 metais, jis rengė įvairius labdaros renginius ir iki dabar yra jau surinkęs apie 175 milijonus dolerių. Beje, tas Movemberio fondas netgi 2012 metais buvo įvardintas kaip tarp 100 svarbiausių nevyriausybinių organizacijų pasaulyje. Tai iš tiesų šis judėjimas paplitęs po visą pasaulį, kadangi renginiai susiję su Movemberiu vyko ne tik Australijoje, Naujojoje Zelandijoje, bet taip pat ir Airijoje, Amerikoje, Kanadoje, Čekijoje, Danijoje, Salvadore, Ispanijoje, Jungtinėje Karalystėje, Izraelyje, Pietų Afrikoje, Taivane ir kitose valstybėse. Aš tikiuosi, kad Lietuvoje ši idėja paplis ir mes daugiau galėsime kalbėti apie vyrų sveikatos problemas ir sąmoningumą su tuo susijusi. Taigi, daugiau nekalbant, norėčiau paklausti pirmą mūsų laidos svečio, arba vieno iš dalyvių, kokiu aš esu, profesoriaus Mindaugo. Ar iš tiesų vyrai nesirūpina sveikata Lietuvoje? Jūs kaip profesionalas medicinos savo srities galėtumėt kažką tikrai pasakyti savo stebėjimų, tyrimų, operacijų, kitos turbūt visuomeninės veiklos? Na, labą dieną dar kartą ir ačiū Mindaugui iš tokį išsamų mano asmens pristatymą. Iš tikrųjų, aš nesu koks nors ypatingas visuomenės sveikatos specialistas ar tų problemų žinovas. Esu urologas ir turbūt didžiąja dalim susiduriu su vyrais sergančiais urogenitalinės sistemos ligomis. Žinia, viena turbūt iš dažniausių patologijų, ligų
ar būsenų, su kuriuo mes susidurėm, yra prostatos vėžys. Beje, ir pats šitas judėjimas didžiąją dalimi yra nukreiptas, kaip jūs minėjot, sveikatos problemom bendraja prasme, bet kažkur pasąmoniai didžiąją dalimi, bent jau iniciatoriai tos akcijos ar judėjimo turėjo galvoje prostatos vėžį. Taigi, kaip matot, 99 metai ar 2000 metai, kada tas judėjimas prasidėjo Australijoje, tai kaip matot, atrodytų Australija tokia jau pažengusi visuomenė, atrodytų, kogi jiems trūksta, ar dėmesio savo sveikatai, ar finansų, turbūt netrūksta, atrodytų, bet yra tos problemos. Tai manyčiau, kad mūsų visuomenėje tos problemos yra ženkliai didesnės ir ženkliai ištresnės. Dabar, jeigu bandytumėm žvilgtelti kažkokius tai specifiškesnius duomenis, tai leiskit man... Aš turbūt į pertrauksiu, tiesiog padarys tokia kaip išnaša. Pavyzdžiui, 19 amžiaus pabaigoje, 1896 metais, Lietuvos gyventojų vidutinė gyvenimo trukmė, tai buvo, spėkit kiek, 32 metai. Dabar pagal statistikos departamento duomenis 2012 metais bendras Lietuvos gyventojų gyvenimo trukmės rodiklis yra 74 metai. Tai čia bendrauja. Bet jeigu jūs žiūrėtumėte vyrų vidutinę gyvenimo trukmę, jinai apie 60. Šiam 8,5, moterų 80. Ženklus skirtumas. Taip, maždaug 10 metų. Ir tas 10 metų skirtumas tarp vyrų ir moterų jis jau yra, kiek aš žinau, nuo turbūt nepriklausomybės metų skelbimo, tas 10 metų skirtumas taip ir išlieka. Taigi, tarp lytiškumo skirtumas akivaizdus. Dabar, jeigu mes pasižiūrėtumėm į tą mirties struktūrą, priežasčių struktūrą, tai vis tik tai priežastis numeris vienas, beje, kaip ir visose vakarietiškose populiacijose, taip ir Lietuvoje yra kardiovaskulinės lygos ir kardiovaskuliniai įvykiai. Širdies ir kraujagyslių. Tai pagrindė, sakykime, taip, infarktas, ritmo sutrikimai, ūmios koronarinės būsenos, kurios sąlygoja staigų širdies veiklos sutrikimą ir mirtis. Lygiai taip pat insultus irgi reiktų priskirti prie kraujagyslių katastrofinių būsenų. Onkologinės priežastys sudaro maždaug trečdalį visų priežasčių ir maždaug yra trečioje vietoje. Šnekant tarp visų onkologinių ligų, prostatos vėžys toli gražu nėra žudikas numeris vienas. Taip nėra. Ačiū Dievui. Nors prostatos vėžio yra labai daug, bet prostatos vėžys visumo yra gydomas neblogai ir jis sudaro maždaug 10% visų mirties priežasčių. Jeigu išversti absoliučius skaičius, kiek tų mirties atvejų yra, na, mes manom, kad Lietuvoje maždaug apie 500 vyrų kiekvieni metai miršta nuo progresuojančių prostatos vėžio. Daug tai ar mažai, sunku pasakyti, turbūt santykinai reikėtų bandyti lyginti su esamu kontekstu. Specialiai šiandien atsinešiau tokią diagramą. Jūs jos irgi nematėt, galiu jums duoti greitai žvilgtelkit, kad suprastumėt. Mes jos per radiją irgi nelabai galime parodyti. Kad jūs galėtumėt suprasti, apie ką aš neku. Na, pasižiūrėkit, sakykim, kaip atrodo prostatos vėžio mirštamumas. Taip? Matot, Europos Sąjungos vidurkį, tai standartizuotas rodiklis vadinamos populiacijoje pagal amžių standartizuojant. Kaip matot, Europos vidurkis yra maždaug 20,8, tai nieko nesakantis skaičius, bet pažiūrėkit, kaip mes atrodom Lietuva, Latvija, Estija, mes toli nuo europinio vidurkio. Kodėl mes nesirūpinam sveikata, kas čia atsitiko? Gal šitą klausimą peradrasiuosiu Egdūnui, nors jis yra islamo studijų, teologinių studijų, artimųjų rytų kaip regiono studijų didesnis specialistas, tačiau iš sociologinės perspektyvos, jau lab, na, nepaslaptis, Egdūno žmona, artimiausio žmogus yra irgi sociologija ir turbūt šeimoje jūs esat kalbėti tas, sakykim, dženderinės lyčių problematikas ir kodėl taip yra, kodėl tie vyrai tokie nesirūpinantys savim, ar čia yra kokia nors posovietinė problema, ar čia yra tiesiog vyrijos išdidumo, orumo kažkokia problema, kaip čia viskas taip išsakyti? Įsivaizduočiau, kad turbūt buvo pasaulyje pakankamai daug tyrimų atlikta apie tai, kaip vyrai savo vaidmenį visuomenėje suvokė ir kaip tas vaidmuo kinta ir jeigu mes kalbam apie tradicinės visuomenės ar bendruomenės, tai atitinkamai ir jos dažnai būdavo, na, gal beveik be išimčių, patriarchalinės ir vyrų vaidmuo, kaip stipriųjų, tų, kurie, na, vyrai neverkė, sakykim, taip, mes čia galime dabar išversti mūsų kontekste į tai, kad vyrai galbūt ir neserga arba tariamai neserga.
serga ir tas vis tiek stiprumo kultas, gal Lietuvoje matyti jisai daugiau iš tradicijos, aš nežinau, kiek tai sieti su agrarinė visuomenė, galbūt iš dalies irgi galima, bet tose visuomenėse, kurias, sakysim, aš tyrinėjau, tai ten yra akivaizdu, kad vis dėl to vyras turi būti stiprus ir sveikas. Net jei jis ir nėra, jis turi atrodyti, toks įvaizdis, elgtis. Toks turi būti, tai vat vaidmenų turbūt perskirstimas tas nėra įvykęs ir aš nesakyčiau, kad yra postarybinė galva. Mindaugas galėtų arba patvirtinti arba ne, ypač iš tos praktikos, kaip žmonės elgiasi susidūrus su jais, kai jau jie turi tas sveikatos problemas, ar tarybiniais laikais vyrai kitaip elgdavosi. Aš manyčiau, kad ne. Manyčiau panašiai. Tai vat būtent, aš norėčiau sakyti, kad tai tikrai nėra postarybinės, bet aš manyčiau, kad nėra įvykęs tas vaidmens poslinkis, kuris galbūt, arba spėčiau įsivaizduočiau irgi važiūrint tas pačias lenteles, kad tas, sakysime, įgūdis tikrinti savo sveikatą ir vyrui taptų natūraliu, kad atėjo tam tikras laikotarpis, ar tau 40 ar panašiai, va mes su Mindaugu dabar apie 40 plus 1, tai atitinkamai jau atėjo tas laikotarpis ir nesijauti blogai, bet pasitikrink. Mūsuose matyti tai tikrai dar nėra pribrendę ir aš sakau, ne dėl to, kad mes post-tarybiniai tą tikrąją prasme, kad čia tarybų sąjunga kažką sugadino, bet dar tas virsmas vaidmenų ir rūpinimasis sveikata yra dalis tų vaidmenų. Tai yra, kiek man tai rūpi, kiek tai man aktualu, galbūt kai kas gali tą daryti slapta, bet tikrai nefišuoti. Bet žinoma, nesvarbu, ar tu tikrinsi slapta ar neslapta gydytoje, jeigu ras, tai jau matyt galima užčiuopti tos pradmenis. Tai aš sakyčiau, čia turbūt yra tas tiesiog vaidmenų nepakitimas tie, kad vyrai atrodytų nebe tokie vyriški tą tradicinę prasme. Bet kokia liga, ar nu, pats procesas sirgti, tai iš esmės kažkokia silpnybė reiškia. Stigmatizuoja žmogų. Vyrai bijo atrodyti silpni. Deja, bet tai, kaip jūs sakėte, turbūt tūkstantmečiais užkoduota mūsų genuose, bet taip yra. Kitas labai svarbus aspektas iš esmės, tai kad nu, vyrai savo gyvenime linkia rizikuoti. Turbūt patvirtinsit, kaip prie stalo čia aš matau keturis mus ir turbūt neprieštrausit labai. Bet vyrai kaip taisyklė linkia rizikuoti visko, tame tarpe kartais net ir savo savijautą bei sveikatą. Atsakomybės jausmas, gal bendresnės atsakomybės už save, kaip išeis, o kiti... Antra vertus yra tam tikrus ir psichologiniai dalykai susiję su paciento kreipimus į gydytoją. Tai nėra toks paprastas procesas, kaip atrodytų iš šono, ypač vyrui, kuris gerai jaučiasi ir, sakykime, užima kažkokią poziciją visuomenėje. Na, iš tikrųjų tai du variantai, arba aš pateksiu pas gydytoją moterį, ne, kuri yra galbūt simpatiška moteris, bet... Turbūt didelės naujienos jums nepasakysiu, dažnas vyras mano, kad tiesiog jis yra už ją nu, ar stipresnis, ar gudresnis ir na, turi tam tikrų, sakykim taip, iš ankstinių nuostatų į gydytoją. Bet jeigu jis eina pas gydytoją, tai vėlgi yra tam tikra nuostata, kad bet koks kitas stiprus asmo yra jam konkurentas, o jam tai irgi gali sukelti tam tikrų problemų. Kitas dalykas, dar svarbus momentas, ką jūs minėjot, bet koks vyras iš esmės savo prigimtim laisvas, jis nemėgsta bet kokių jį kontroliuojančių situacijų. Liga iš esmės yra tam tikra jo asmenybės nu, įvairiais požiūriais tam tikrą kontrolę. Na ir visa šita visuma lemia, kad iš esmės profilaktinių programų lankomumas Lietuvoje moterų tarpės yra geresnis negu vyrų tarpė. Mes Lietuvoje turim prostatos vėžių sergančių pacientų tą ankstyvąją diagnostikos programą, dėja jos lankomumas nėra idealus. Mes profesionalai susirinkę sakom, kad jis nėra ir labai prastas, bet mes norėtumėm, kad jis būtų ženkliai geresnis. Tai Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje didesniuose miestuose jis yra geresnis, bet sakykim, rajoninėse, rajonuose, kaimo gyvenvietėse tas aktyvumas yra daug žemesnis ir gal sakyčiau netgi nepatenkinamas. Tas rodo, kad, nu, vat, kaip minėjau, vyrai nėra linkę per daug eiti ir tikrinti. Per 20 metų kas nors pasikeitė, ar to samoningumo padaugėjo, ar ne, iš tiesų reikia tokių kaip šito Movember idėjų skleisti. Mindaugai, man sunku vertinti 20 metų perspektyvą, nes aš 20 metų riboj buvau dar studentas. Tai bet jūsų profesinėje veikloje yra pokyčiai, bet matot. Aš galiu įvertinti maždaug 10 metų bėgį, kai aš jau dirbu profesionaliu urologu. Tai mano nuomonė, kad to dėmesio sau mes nu, vyrai vis daugiau ir daugiau rodome. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų mes turėtumėm nulenkt galvą ir padėkot moterims, jos irgi nemažą rolę vaidina.
Tai aš vis juokdamasis labai dažnai savo vyrams, kai ateina į konsultaciją, o tai yra labai dažnas reiškinys, kad jie ateina su moterimis kartu, ateina į kabinetą. Jos atveda. Taip, arba dukra, arba žmona, arba kartais tiesiog gyvenimo draugė atveda vyrą ir jie kartu visą konsultaciją labai ramiai klausosi. Aš vis juokdamasis klausiu tų draugių, sakau, kiek jūs kartu einate į ginekologijos kabinetą su savo draugu. Deja, dar nei viena man neatsakė, kad ji neina pas ginekologą kartu su savo vyru ar draugu. Bet ačiū Dievui, kad taip yra. Tikrai ne vienos moters nevariau iš kabineto, mes puikiai su jom bendraujam. Ir jos iš tikrųjų vyrų sąmoningumą paskatina, padidina motivaciją pas gydytoją. Šitoje vietoje mes turbūt tik nulenk galvą ir padėkoti jums turim. Tai aš įsivaizduoju, tas palaikymas, ypač artimų žmonių, yra labai svarbus. Taip, bet aš sakyčiau, yra dar tie kiti keli aspektai, kurie čia man kilo, taip kaip asociacijos iš to, ką pats sakėte. Tai pirmas dalykas, kai jautiesi sveikas, tai galvoju, nu ką aš eisiu ir trukdysiu? Tai profilaktiškai, man nieko neskauda. Tai ko aš dabar eisiu, trukdysiu, ko gero apsijuoksiu. Mane, na gal gydytojas sakys, tai ko tu mano laiką? Nes čia, aš įsivaizduoju, yra tas dalykas ir mes esam susidūrę su to poliklinikose. Kokios yra eilės, kiek žmonės laukia. Ir tu galvoji, va tikrai, va čia kosti, čia be kojos, čia be rankos, čia gal be galvos, ne. Tai atitinkamai, o tu ateini sveikas. Užimti laiką gydytojo, brangu, nebrangu, bet apsijuokti, nu kam to reikia? Ir žiūrėk, praeisi, patikrins, sakys, tu sveikas. Nu tai kam aš čia jau savo ir kito laiką? Tai čia A. O antras dalykas, aš įsivaizduoju, ypač vyresnė karta vyrų, ir aš esu sutikęs bent kelis, čia turbūt nesakyčiau, kad daug, bet jie turi dar vis tą nuostatą ir nu ką man tą gydytoją pasakys? Nu, aš patsgi žinau. Tai yra jau žmonės, kurie gal net ir jaučia. Ir tokio fatalizmo yra šiokio tokio. Nu, viskas, nu ir ką, nu jau va taip yra. Nu, tai kiek jau man čia skirta, aš dar tiek ir pagyvensiu. Nu, ką aš ten pjaustis mane ten, vaistais šers, nieko čia nebus. Aš jaučiu bent iš kelių tokių vyresnio amžiaus vyrusų, kuris artimiau esu bendravęs, yra ta nuostata. Taip, konservatyvizmą lemia litiškumas tam tikrą prasme, bet ir amžius dar irgi lemia. Aš pastebiu, kad jaunesni vyrai kažkaip linkia galbūt daugiau dėmesio skirti tame tarpe ir savo sveikatą. Iš esmės mes gal kuriero jau nuo 8 dešimtmečio stebime, sociologai turbūt labiau patvirtintų nei politologai, gyvenimo kokybės problemų kilimą. Žalioja ekonomika, tvari plėtra, lyčių lygybė, moterų emancipacija, lyčių galimybių, lygių galimybių, aktualizavimas, institucionalizavimas tampa vis labiau pastebimas. Ir man tai atrodo, kad mes kalbame apie ne tik tą vadinamį feminizmo gerąją prasme, kuris aktualizuoja moterų nepakankamų reprezentatyvumo, moterų nepakankamų įtraukimo, tarkime, į darbo rinką, į visuomeninį, politinį, kitokį gyvenimą, bet mes net kalbame dabar apie postfeminizmo laikotarpį, kada ne tik moterų, bet ir vyrų kaip lyties problematika, kaip gyvenimo kokybės problematika per sveikatos, jo sąmoningimo kėlimo prizmę vis labiau patenka į viešąjį diskursą. Kas čia yra, Egdūnai? Gal tai yra moterų sąmokslas, nes tų vyrų mažėja ir Kaune, aš tai girdėjau, skaičiau žiniasklaidoje, kad mažiausiai vyrų lyginant su moterų skaičiumi yra, tai gal čia moteris tą sąmokslą dabar rengia, ar štai net vyrus į kabinetus atveda, ar čia vis aš įsivaizduoju, kad individualiam lygmenyje mes galime kalbėti, kad tas sąmokslas tokiu atveju veikia, bet aš manyčiau, kad jeigu kalbam apie Lietuvą, tai jisai vis tiek neveikia. Mes galbūt čia ir kalbam apie tokią situaciją, kurioje mes norėtume, kad tas sąmoningumas būtų keliamas visuomeniniu lygmeniu ir aš čia tada įvešiau kitą veikėją, ne atskirai moteris kaip kokia tai tariama organizacija ar masonų ložė, bet nevyriausybinės organizacijos. Na, galima tai matyti šeimose, ne? Bet aš įsivaizduoju, kad čia problema yra ir pilietinės visuomenės ir bendresniam kontekste turbūt aš būčiau linkęs manyti, kad mūsų pilietinė visuomenė yra labai silpna, o tokiose temose, kurios tokios specifinės, nesusijusios, na kažkokio nacionaliniais nežinau, dalykais, ar tai bus va čia su žemės išsaugojimu ir panašiai, tos temos yra visiškai marginalizuojamos, jos privatizuojamos ir pilietinė visuomenė kaip tokia, mano bent jau akimis, taip kaip piliečio žiūrint, yra tikrai silpna šitais klausimais. Gerai, jeigu kalbame apie pilietinę visuomenę, įvairias draugijas, apie įvairias nevyriausybinės organizacijas ir Mindaugas yra vienos iš jų vadovas, aš norėjau paklausti, kodėl mes tiek mažai girdime apie vyrams skirtas iniciatyvas. Atsimenu, mes prieš laidą kalbėjome, jūs klausėte, ar aš galėčiau identifikuoti moterų sveikatos problemomis besirūpinančias organizacijas ar kažkokias iniciatyvas. Aš iš karto prisiminiau Agnės Zuokienės ten kovos prieš krūties vėžį ir kitas, o apie vyrų mes negirdim. Kodėl? Ar iš tiesų ta pilietinė visuomenė sveikatos, problemų prevencijos, sąmoningumo kėlimo srityje iš tiesų yra dar tik tai embriono stadijoje?
sudėtingas klausimas, kodėl. Negalėčiau pasakyti, bet faktas yra iš tikrųjų labai akivaizdus. Greitai uždavus klausimą, kiek jūs žinote fondų ar fondacijų ar labdaringų organizacijų, kurios rūpinasi moterų sveikata, tai vien tik Lietuvoje greitai jūs nepasikapšėšė, greitai surasit tas organizacijas, fondus ir iniciatyvas. Dažniausiai tie didesni žmonės ar jų žmonos rūpinasi ar moterų sveikata, na, taip, vaiko sveikata, bet prostatos vėžių, kas rūpinasi, greit man pasakykit. Iš tikrųjų dariau kažkada tam tikrą eksperimentą, paprašiau, kad mano rezidentai greitai į Google užduotų paiešką ir pasižiūrėtų, kokios Lietuvoje organizacijos ar fondai yra specifiškai skirti, sakykime, prostatos vėžio gydymui ir dėja, bet mes tokių fondų specifinių neturim. Ir tai iš tikrųjų kaip veidrodis gerai atspindi tą dėmesį, kokį visuomenė skiria vyro kažkokiam siauroms sveikatos problemams. Irgi mano rezidentų paprašiau, kad greitai pasižiūrėtų, kiek, sakykime, Amerikoje skiriama moksliniams tyrimams, sakykime, prostatos vėžiai ir kiek skiriama krūties vėžiai. Kaip jums atrodo tie skaičiukai? Taigi maždaug 2011 metų duomenys. Krūties vėžiai Amerikoje buvo skirta maždaug 6 milijardai dolerių. Prostatos vėžiai buvo maždaug skirta 2,2 milijardo dolerių moksliniams tyrimams. Jeigu mes pasižiūrėtumėm lėšas, kurios skiriamos gydymui tų pačių dviejų lokalizacijų, tai maždaug tokia pati proporcija. Kodėl miniu tas ligas? Nes krūties vėžys iš esmės moterų irgi onkologinė liga numeris vienas, kuri lemia irgi pakankamai didelius ir gydymo kaštus ir labai stipriai įtakoja jų gyvenseną, jų sveikatą ir per jas įtakoja net ir mūsų vyrus ir mūsų savijautą. Kaip versum ir kalbant apie prostatos vėžį. Aš manau, kad tai ir viena iš priežasčių, kodėl toks judėjimas visuomeninė prasme ir atsirado. Visiškai akivaizdu, kad tam dėmesio visuomenėje trūksta. Dabar kodėl trūksta? Na, turbūt, kad yra gajus toks supratimas, kad vyras yra stiprioji lytis, kad jam ir taip užtenka, nežinau, ir dėmesio, ir finansų, ir jiems kažkaip atrodo, kad ir sveikata stipresnė. Gi biologinė prasme, medicinė akim žvelgiant, tai, nu, nepasakyčiau, mūsų išgyvenamumo trukmė yra tikrai reikšmingai blogesnė, lyginant su moterimis. Biologinė prasme, nepasakyčiau, kad vyro sveikata geresnė ir stipresnė. Mes turime daugiau raumenų, adomų, obulį, dar vieną kitą kaulą ir bet mūsų biologinis skirtumas ir pasireiškia, bet į gamtoje vis tik taip sutverta, kad moteris turi gimdyti vaikus, jinai rūpinasi palikuonimis ir taip motina gamta sutvėrus, jos sveikata yra iš esmės stipresnė. Vyrai silpnoji lytis taip išeina visgi. Nedrįšiau taip teikti, kad silpnoji, nes į tą žodį mes daug prasmių sudedam. Bet jeigu mes šnekėtumėm biologinę prasme, sveikatos prasme, dėja, mes neturim teisės teikti, kad mes stipresni. Ir turbūt, kad vyrai turėtumėm prisimti, kad mes iš tikrųjų patys lemiam šitus gyvenimo kokybės ir išgyvenamumo šitus rodiklius, nes jeigu jūs pažiūrėtumėt žalingų įpročių paplitimą moterų tarpę arba vyrų tarpę, tai, nu, tai kalba ne mūsų naudai. Taip kad mes šnekėdami apie dėmesį sveikatai, mes dar turėtumėm labai stipriai šnekėti apie gyvenseną, apie tam tikrus žalingus įpročius. Sakykime, traumų kiekis, koks jis egzistuoja Lietuvoje, tą tikrai galima būtų pakoreguoti. Ir tam dėmesio trūksta ne tik iš visuomenės pusės, bet ir iš mūsų pačių tarpo. Žodžiu, sąmoningumo atsakomybės pagal tyrimus mes iš tiesų turėtume mokytis labiau iš moterų. Ar Egdūnas sutiktų su tuo? Nežinau, ar čia iš moterų, bet sakysim šiuo atveju, kad tikrai to sąmoningumo arba rūpesčio savimi, bet kartu ir kaip žinai, to visuomenės dalele, kad aš rūpindamas į savimi kartu rūpinuosi ir kitais, ir aš sutikčiau, čia tas vis tiek moteris, instinktyviai sunku šnekėti už moteris, nesant moterimi, bet jos vis dėlto tą galimybę, ypač kurios yra realizavusios gimdyti ir tada atsakomybė už ir kitą kartu rūpinosi savimi, tam, kad galėčiau ir kitu tuo vaiku pasirūpinti, ypač jeigu tie vaikai yra mažamečiai, tuo tarpu vyras, nu, kaip čia jau išėjus. Bet aš galvoju, yra keletas kitų aspektų. Vienas iš jų yra, kad yra tema konkrečiai, jeigu kalbame prostatos vėžį, vis dėlto kalbame kažką tokio intymaus. Nežinau, nenoriu redukuoti, nenoriu kaip nors suvesti į tai, kad mes, na, tariamai, nominaliai katalikiška visuomenė. Tai yra, kitaip tariant, jeigu kokia nors ir onkologinė liga vyrų, tebūnie Lietuvoje būtų odos vėžys, arba ten plaučių, na, plaučių irgi turim įsivaizduoti,
Klaipėdoje pakankamai daug, nes cigaretės tos kontrabandinės tikrai nėra pačios geriausios. Bet tada ta tema kažkaip galėtum dar šnekėti. O dabar čia tokia tema, kuri, na, kaip sakoma, tas antras galas ir tas stiprumas, kad va, vyro stiprus, žiūrėjau, kokie raumenys, pilvukas toks ir taip toliau, viskas gerai, gražu, bet paskui, o ten, a ne, tai yra per daug, reiškia. Jo, kad tas kišmus, toks jo ir implicitiškas tabu, juk nėra nei kažkaip nei bažnyčios uždrausta, nei kur kitaip, bet pati idėja, kad, ai, nu apie tai nešnekam. Dar įsipjoviu, va parodysiu tau žaizdą, kaip įsipjoviu, tas dar nu nieko, bet tai irgi vyriškumas visie, va čia, dirbau su plaktuku per pirštą, va žiūrėk, koks plokščias pirštas gausi, bet čia va toks vyriška visiškai. Randai puošia, o čia jo, tu va, labai teisingai, randai puošia, o čia to rando tokio ir nelabai ir parodysi, žinai. Tai čia vienas dalykas yra, nežinau, ar norėsit sureaguoti, bet kitas, mes kalbam apie tai, tą ištvermingumą, tai žiūrėkite vis tik, kad tos ypač kelios vadovaujančios, sakykim, kariuomenės, yra pripažinusios moterų ištvermingumą. Izraelio visuomenėje, kariuomenėje konkrečiai, jungtinių valstijų, kur jau jungtinių valstijų kariuomenėje dabar moteris dalyvauja ir mūšiuose, buvo suvokta, kad na tai tikrai nėra silpnoji lytis ir skausmo pakėlimo, tai čia galbūt išrona nuo mūsų tos temos tokios tiesioginiai su sveikata, bet tai yra vis tik tais daugelis lygų galiausiai vienai par kitai pasireiškia ir skausmu. Ir nežinau, kaip va, čia irgi esantys vyrai, bet aš su skausmu turiu labai, okay, nepakantų santykį, tai yra atitinkamai. Galim paskui apie kraują kalbėti. Tai yra, kad va, iš tikrųjų tą stiprumo ar nestiprumo socialiai konstruojama. Vyros, tu čia šmaukščia su kardu gali nukirst galvą. Bet kiek tų vyrų, kurie žiūri, kai jų žmonos ar partneris gimdo, iš tikrųjų ištveria tą gimdymą, na, jiems tai atrodo per daug. Ryštasi eiti, apskritai o čia net ne jokia nei liga, nei nieko, čia džiaugsmas netgi gali sakyti, bet tas darosi kartais labai sudėtinga. Tai va čia dėl to stiprumų, silpnumų, va, ta fizinė tokia ar biologinė prasme ir tada socialinė. Aš turbūt gal, nežinau, kalbant apie tarplytiškumo, tas tokias visuomenės problemas, stipresnis, silpnesnis, man tie terminai nelabai patinka. Mes tiesiog nesam vienodi iš prigimties. Vyras ir moteris nevienodi gimsta. Tikrai nevienodi. Ir aš šneku ne vien tik apie anatomiją. Ir psichologija mūsų skirtinga. Mes tiesiog nevienodi esame. Ir nereikėtų minėti ten stipresnis ar silpnesnis. Tiesiog vyras negali gerai jaustis ir gyventi be pilnavertės moters partnerystės ir versų moteris be stipraus vyro šalia savęs irgi jinai jaučiasi, aš neku tipišku tuo atveju dažniausiai, tai kažkokia tai visuomeninė gerovė ir laimės supratimas tai yra abiejose pusėse, taip kad gal nereikėtų minėti, kas stipresnis ar silpnesnis, tiesiog biologinė prasme mes nesam vienodi, mes gyvenam skirtingus fiziologinius gyvenimus ir tie skirtumai, aišku, determinuoti genetiškai. Bet dėmesio prasme, ką aš sakiau, visuomeninio dėmesio prasme, vienas dalykas, kad mes vyrai patys per mažai dėmesio skiriam į savo tą sveikatą, bet kaip minėjau, aš manau, kad ir visuomenė yra užliuliuota tom problemom, kurios nukreiptos į moters sveikatą, apie vyro sveikatą dažniausiai visai nekalbama. Ir aš galiu pasakyti, kad lyginant, na, kad ir šnekant su sveikatos saugos ministerijos funkcionieriais, šnekant apie prostatos vėžių gydymo problemas, mes tikrai atsitrenkiam tam tikrą prasme į tam tikrą tokį psichologinį barjerą. Jie mano, kad užtenka visko gana, nes matom, kad, sakykime, šnekant apie, kad ir tą patį krūties vėžį ten gydymo galimybių. Na, sakykime, kad ir medikamentų, kurie yra prieinami joms, kiekis yra gerokai didesnis. Bandant mums argumentuot, kaip nors kažkaip su funkcionieriais sekasi išnekėti be galo sunkiai. Turbūt, kad vis tik irgi tas stereotipas smegenyse veikia, kad vyrai yra stiprioji lytis, kad visko jiems užtenka. Jie savim pasirūpina ir patys net. Ir taip gerai. Bet aš sakyčiau, čia yra dar vienas aspektas, kurį mes matyt, na, implicitiškai irgi įtraukiam, bet dar kol kas neminėjom, tai yra ta socializacija. Aišku, pirminė socializacijos šeimoje, vaidmenų tų ir tėvų pasakymas, kiek turi mergina auganti, reiškia, tėvų šeimoje rūpintis ir kiek berniukas. Ir tas berniukas, na, jo mama pasirūpins tiek, kiek jam ten, jeigu jis reikia susižeidę, suvinios ir panašiai, bet jisai pats, na, vėl augamas. Tik yra tie vaidmenys. Tai socialinis vaidmuo, jisai persikelia į tą psichologinę nuostatą ir tai čia pirminė, sakykime, yra šeimos, bet ir antrinė socializacijos, kalbu apie edukacinę sistemą, apie mokyklą. Na, sakysim, konkrečiai turiu paauglę dukrą, Mindaugas turi 3 vaikus vaikštančius į mokyklą ir kiek ten yra tos sveikatos, sakykime, apskritai, dabar neskirstant galbūt mergaičių ir berniukų kažkaip atskirai, bet kiek yra
ne tiek galbūt ta tokia anatominė prasme, kad ten ligas rodyti kažkaip jau taip konkrečiai vaikam vizualizuoti, bet apskritai to rūpinimosi, kas galbūt pradžioje per higieną labiau nei per tokį tą, tą tikrąją sveikatą, bet apskritai tas toks gyvenimo būdo, nes čia galime suvesti tokius dalykus, kiek dabar vaikai juda, kiek mes judėdavome prieš 20 metų, nu, tais blogaisiais tarybiniais laikais. Jo, bet va, tai, jo, teisingai, bet ir mokykloje kiek dėmesio yra tam skirime. Ir aš įsivaizduoju, kad jeigu mes paauglius, jau tiems, kur galbūt na, jau, jie supranta daugiau dalykų gyvenime, kad jeigu mes pradedame formuluoti, pavyzdžiui, net ir tokį primityvų klausimą, nežinau, ar kada nors teko susidurti su tuo, kuriam nors formate, bet jeigu va, taip paimus standartinę klasę, kur nors Vilniuje ar ne Vilniuje, ypač provincijoje, ir užklausus vaikinų, tarkime, 15-mečių, 16-mečių, o kas yra prostatos vėžys? Kurios tai dalies kūno? Nu, plaučių, aha, va, plaučiai čia, širdis čia, gerai, na, čia raumenų, žinau, va, oda matau, akis, viskas aišku. O kas yra prostatos vėžys? Aš spėju, nežinau, nesumatęs jokių skaičių, bet spėju, kad, na, išties tas, apskritai net, šie prostatos vėžys toks gali būti net negirdėtas daug kam, jau nekalbant apskritai. Jo, tai mes iš esmės atsidurime ties tokia situacija, kad norim savęs paklausti, kaip bandyti situaciją keisti. Mes iš tiesų labai gerai, ką pradžioj padarėme, identifikavom problemą. Jinai yra permanentiniai, testiniai, mažai besikeičianti. Tai galbūt tai nėra tas laikas ir ta vieta būtent laidoje bandyti ieškoti sprendimų, bet gal kažkokia mintis šauna į galvą, ką būtų galima bandyti pakeisti, kad to sąmoningumo, kad rūpinimosi sveikata būtų daugiau. Pavyzdžiui, ką urologų draugija šia linkme galėtų daryti ar daro, galbūt kažkokia idėja šauna, kaip galime pradėti judinti, kuopti tas augėjų ar klides, tai pasinaudojant graikų mitologijos žodžiais. Na, bandant išnekėti su visuomenė, net ir mano va, šiandieninis kalbėjimas iš tą mikrofoną, aš manau, kad tam tikrą prasme šitą krūvį neša. Mes turbūt arčiausiai tos problemos stovim, kasdieniam savo darbe matom šitus pacientus, matom jų problemas, kartais kančias, ir matom, kiek to dėmesio iš visuomenės jiems skiriama, kad susiduri su, kaip minėjau, sakykim, kad ir naujų vaistų atsiradimu, reikia tai finansuoti, mes šnekam su politikais ir matom tikrai šiai dienai, aš galiu drąsiai pasakyti, jau 4 ar 5 ministrus atsimenu su atminti ir praktiškai iš vien ignoravimą. Iš kitos pusės kita tokia svarbi diena, kada šnekam apie prostos vėžį, yra rugsėjo 15-oji pasaulinė prostos vėžio diena, šiemet irgi buvo skirti keli renginiai. Bet ir vėl viešumo nebuvo. Mes kiek įmanoma bandom šnekėti. Na, bet sakykime, pres konferencijoje, kurią BNS surengėm, susirinko, nežinau, gal 5, gal 6 žurnalistai, tai irgi tam tikras atspindys no, visuomeninio dėmesio vyrų sveikatai. Bijau, kad kai Zokienė daro renginius, ten tikrai daugiau būna ir žurnalistų, ir atsakingų asmenų. Deja, to dėmesio chroniškai trūksta ir mūsų draugija labai aktyviai remia pacientų sergančių prostatos vėžių draugiją. Gal pamena, 2009 metais per TV3 atsirado pirmieji tokie keisti žmogeliukai su ūsais ir visi stebėjosi, ką čia reiškia, toks buvo kažkoks sumišimas. Ir daug kas tada tikrai nesuprato, apie ką yra kalba, nes tai buvo absoliučiai nauja. Šiandieną tikrai jau gerokai daugiau žmonių supranta, kas ta akcija ir kodėl jos reikia. Tai mes tikrai palaikom tą akciją, bet mūsų profesionalų yra, tikrai nėra labai daug. Visus įmanomus kanalus mes stengiamės išnaudoti ir tikrai prižadu, kad ir ateityje išnaudosim. Bet mums reikia tiesiog bet kokio kito visuomeninio solidarumo ir ypatingai mes iš moterų laukiam tos pagalbos. Bandom sumotyvuoti, paskatinimo, pasirūpinimo. Taip, bandom sumotyvuoti ir vyrus. Iš esmės, kiekvienas išsilavinęs, kultūringas vyras turėtų rasti laiko skirti savo sveikatai. Ne kitas tuo rūpinasi, jis pats visų pirma. Taigi, nu, kaip visuomeninė draugija, mes stengiamės dalyvauti visose mums prieinamose formose ir auditorijose, kurios mums suteikiamos. Iš tikrųjų, tą iniciatyvą stipriai palaiko ir Europos urologų draugija. Mes kiekvieni metai tą darom ir ateityje darysim. Puiku.
Ką tu, Egdūnai, pasiūlytum? Gal tau kokių nors idėjų šauna? Aišku, mes viešinam, mes kalbam. Tikėkimės, kad yra tos mažos eiklėlės, kurios krenta žmonėm į galvą, į mąstymą. Ir galbūt, jeigu kalbam apie vyrus kaip tikslinę grupę, nes kalbam apie jų sveikatos problemas ir jom per menkai skirma dėmesį šiom dienom, kad situacija nesikeičia. Gal iš tiesų tos sąmoningumo ar noru pasitikrinti, pasirūpinti savim šiek tiek padaugės, aš nesakau, ir neturiu jokių naivių iliuzijų, vilčių, juk staiga vyrai taps sveikos gyvensenos šalininkai, nustos vartoti alkoholį, pradės bėgioti 5 kartus ar plaukioti per savaitę ir reguliariai tikrinti savo sveikatą, bet jeigu nors kuris iš šitų elementų pasireikštų, tai aš manau reikia džiaugtis tuo ir antrą galvoti, kaip iš tiesų daugiau tai paskatinti. Aš sakyčiau, kad čia turbūt vis tiek, aišku, yra labai kompleksinė problema, mes šnekėjome apie ministerijas įvairias, žinybas, kurios tiesiogiai yra atsakingos už ar sveikatą, ar kažkokius kitus aspektus visuomenėje ir jie tada, va čia aš jau matau tą dalyką, kad jei mes kalbam apie vyrus, kurie yra subrendę, na kas tas yra subrendę 20 metų ar kiek, bet sakykime, kad žmonės, kurie galbūt jau patys savarankiškai gyvena, turi gal savo šeimas, va tokie vyrai, tai jų atvertinėjimas, ir aš dabar vartočiau turbūt žodį beveik čia apie religiją, mes kalbame apie tai, kad vienas kitas individualiai atsiverstų, kažkas atsiverčia į X religiją, kažkas į Y, kažkas į jogą, kažkas į vegetarianizmą, veganizmą, kažkas galbūt suvoktų, kad individualiai, oi, palauk, man reikėtų pasirūpinti apskritai sveikata, bet konkrečiai galbūt ir prostatą pasitikrinti, bet čia yra tokie individualūs dalykai ir va čia jau tas yra medžiojimas, nu, tokių tų konvertitų. Aš manyčiau, kad vis tiek mes turėtume kalbėti apie, kaip įmanoma, jaunesnės kartos labiau įtraukimą. Aišku, Movember formatu sunku į moksleiviam, galbūt su ūsais dar sunku daugeliui gali būti jaunų. Bet tai yra per švietimą kokiomis formomis. Ir va čia vienas aspektas, nežinau, kaip kolegom atrodytų, bet aš įsivaizduoju, kad didžioji problema yra, kad jaunimui yra neįdomu. Tai gali būti grėsminga, bet jei tai yra tokio pavidalo rimtuoju, tai ai neįdomu. Na, kol man tai nenutiko, vėl jeigu grįšim ir į prostatos vėžį, aš nežinau, sakysim, jaunimo tarpe, kokios amžiaus grupės labiau serga, bet va čia šia prasme tada yra, kad mūsų visuomenėje apskritai, o va ir ypač jaunimo, tai yra tas duonos ir žaidimų. Ir turi būti kažkaip linksmai, įdomu, patrauklu, nes mes dabar kalbame irgi universiteto kontekste ir pirminė idėja, čia galima tą idėją pasakyti, buvo, kad tai būtų platesnė akcija, kurioje dalyvautų ir studentai, ir jaunimas žmonės, bet mes tiesiog išsigandome, kad galim atsidurti situacijoje, kur tiesiog norėdami pasikalbėti su žmonėmis, vis tiek kalbėsime tarpusavyje. Dėl to mes nusprendėme kalbėti tarpusavyje, net nesitikėdami tų kitų. Tai yra, kad tas bendrais prasme sąmoningumas čia kaip toks, bet kita vertus, tas smalsumas, jeigu taip galim pavadinti, tai, kas nėra labai šou formate, aina tai kaip nors. Tai aš manau, kad čia vat yra edukacija, bet ne ta nuobodi edukacija. Vis tik, kai kalbam apie sveikatą, nu, linksmai šnekėt apie sveikatą, o ypač apie ligas, tai taip lyg atrodo, nu, kaip dabar apie ligas linksmai, tai kaip ir neina. Bet švietimo lygmenyje, aš įsivaizduoju, galima tai padaryti. Ir vat tas turbūt Movember, jisai toks, na, lyg ir linksmas, va, ūsus užsiauginame. Užkabinantis, informuoja. Jo, tai vat čia aš įsivaizduoju, jeigu kalbėti apie tai, kas gali būti daroma, tai jei pavieniui galima vyrus išgelbėti, jau tos, kurie, kaip sakiau, yra suprendę, tai galima kalbėti apie masiškai jaunimo ir ypač moksleivių paauglių edukaciją. Be abejo, kad mokyklose turbūt trūksta to kalbėjimo, kas yra sveika gyvensena, su kuo tai susiję. Ir labai aiškiai suformuoti reikėtų sampratą, kad na, sveikata tai yra visų pirma rūpestis pačių žmogaus ir, kaip minėjau, išsilavinęs, kultūringas žmogus turi pats ją rūpintis ir kad tai yra viena iš didžiausių vertybių. Pagrindinis pagrindas, kurio jau paskui žmogus stato savo visą tolimesnį gyvenimą, savo gerovę, laimės paieškas, profesinę karjerą, na, kad tik tai norite. Ir kad tai yra didžioji vertybė, jiems reikėtų dar formuoti mokyklose. Be abejo, studentai jau yra daug sumaningesnė publika, aš manau, kad jiems per daug ir aiškinti nereikia. Bet, sakykime, kaip tai realizuoti? Na, yra daug klausimų, tikrai dar daug yra dalykų nepadarytų. Nes aš čia tiesiog galvoju, kad paauglių tarpė, ypač tas yra, kai mes čia kalbėjome, vyriškumo tą vaidmenis ar tą povyzą įvaizdį, kad galbūt suaugę vyrai jau ir nebijo verkti, bet berniukai tarpusavį yra tas spaudimas, kad ką tu boba, tu turi būti tvirtas, stiprus. Tai va būtent, aš apie tai ir kalbu, kad atitinkamai berniukai dažnai matai, kad jam šalta, bet sakys, kad jam nešalta, ir taip toliau, nu, tvirtas, stiprus, ištvermingas, ir tada šalia čia kažkas kalbėtų apie tai, kad tu turėtum rūpinti sveikata ir galbūt potencialiai po 10-15 metų tu turėsi galbūt vienokį ir
kitokių sveikatos problemų ir nereikėtų bijoti savim rūpintis jau pradėti dabar. Ir tada mes va, turim tą tokį užburtą dažnai ratą, kad nu, nėra kaip išsiveršti, nes nu, visas ciklas tiesiog mes patys, augindami vaikus, tą dėmesį taip perkeliam, kad gaunasi iš ties, kad tai yra pirmiausia. Na, tų socialinių vaidmenų problema. O po to jau pilietinės visuomenės, atsakingų valstybinių institucijų, neveiklumas, apatumas ir taip toliau, bet bendras tas yra, reiškia, tiesiog, toks, sakykime, to sąmoningumo trūkumo lygmuo. Puiku, tai aš iš tiesų galiu pasidžiaugti, kad mes tą idėją apie rūpinimąsi sveikata, nors kalbam apie vyrus, bet aš manau, kad mes galim pagalvoti apskritai apie savo artimuosius, vyrą apie moteris, vyrą apie save. Kalbame, bandome rūpintis ir ne tik savim, bet ir kitais ir dėl to mes galbūt galėsime geriau džiaugtis gyvenimu, artimieji galės džiaugtis mumis, kurie turės mažiau problemų ir tokiu atveju, manau, visuomenė galėtų būti geriau, potencialų tam yra kalba, sąmoningumas apie tai kalbėti yra jau pradėti ir šį laidą, manau, taip pat prie to prisidėjau. Dėl to aš kaip ir dalyvis dėkoju profesoriui Jievaltui, profesoriui Egdūnui Račiui. Ačiū už dalyvavimą, sąmoningumas keliamas, apie vyrų sveikatos problemas kalbame. Na ir lapkritis, nepamirškime auginti visus visą lapkričio mėnesį. Ačiū visiems.